Maisto pramonę krečia skandalai. Europoje į jautieną kažkas pridėjo pigesnės arklienos. Kinijoje į mėsos gaminius ne vienerius metus sukčiai maišydavo žiurkienos. Globaliame pasaulyje maisto kokybės kontrolė tampa gyvybiškai svarbi, siekiant išvengti masinių apsinuodijimų ar epidemijų. Biojutikliais galima greitai ir patikimai demaskuoti tokius atvejus, nustatyti įvairiomis pavojingomis bakterijomis užkrėstus vaisius ir panašiai. Biojutikliai labai maži, bet gudrūs prietaisai, padedantis žmonėms registruoti įvairiausių medžiagų koncentraciją ore, skysčiuose ir kitur, ypač kenksmingų medžiagų. Štai kodėl jie taip paplito medicinoje, maisto pramonėje ir jų paklausa nemažėja. Jutikliai taip yra labai svarbu, kadangi jų pagalba galima nustatyti, kiek yra tam tikros medžiagos. Pavyzdžiui, dirbant maiste arba dirbant su medicininiais objektais, gali pasakyti, kiek yra kažkokio tai, sakykime, produkto, kurio mes nežinom, kurį mes norim nustatyti. Tai gali būti atsiradęs ligos pasekoje, jeigu medicinoje, jeigu maiste, tai gali būti tiesiog arba maisto pramonėje reiškia kažkas jau genda, arba maisto gamintojai tiesiog pridėjo papildomai kažko, ko nereikėtų. Aflatoksinas, salmonelės, botritis, listerijos, ochratoksinas, ešerichijos koli bakterijų štamai. Tai tik keli pavojingų mikroorganizmų ar toksinų pavadinimai, kurie aptinkami ant įvairių vaisių, mėsos produktuose ir kitur. Biojutikliai idealiai tinka maisto pramonėje, nes jie specifiški, veikia selektyviai ir greitai. Jais tiksliai nustatomas pesticidų kiekis produktuose, matuojami gliukozės, sacharozės, alkoholio koncentracijų pokyčiai, kurie yra svarbus ir nedviprasmiškas maisto kokybės įvertinimas. Lietuvoje net kelios mokslininkų grupės kuria tokius prietaisus. Tarp jų ir daktarės Rasos Pauliukaitės komanda iš Fizinių ir technologijos mokslų centro. Kuo šie jutikliai skiriasi nuo įprastinių? Pasirinkom grafeną, todėl kad jis yra gana nauja medžiaga ir dar ne visiškai ištyrinėta. Todėl buvo labai įdomu panaudoti būtent šioje srityje. Na, o lazerinės technologijos, todėl kad čia Lietuvoje turim geras galimybės. Ta proga ir jos dar, būtent jutiklių panaudojami, jos yra gana mažai plečiamos. Tai mes norėtume sujungti kuo daugiau technologijų ir tarpdisciplininių dalykų. Šios mokslo srities tendencijos iš esmės nesikeičia. Jutikliai skirstomi kelias rūšis. Jie dažniausiai būna akustiniai, temperatūriniai, piezoelektriniai, optiniai arba elektrocheminiai. Pastaruoju metu jutikliai tampa vis mažesni. Jie pradedami gaminti iš nanodalelių ar nanovamzdelių. Negana to, siekiant kuo greičiau demaskuoti pavojingus ligų sukėlėjus ant papajų augančių plantacijose kur nors Malaizijoje, mokslininkai montuoja jutiklius prie augalų ir sujungia juos į bevielį tinklą. Tokiu būdu galima realiu laiku kontroliuoti laukose bręstančių kavos pupelių ar vynuogių būklę. Dar viena tendencija – sumanios pakuotės. Juose integruoti biojutikliai suteikia informaciją apie transportuojamo maisto kokybę, apie vietos, kuris laikomas mikroklimatą. Mes dirbam konkrečiai su elektrocheminiais jutikliais, kurie yra daug paprastesni ir gana greitai gauna atsaką. Nereikia paruošti kažkaip pavyzdžio, tiesiog yra tam tikras mažas daikčiukas, kurį įkišus, bet reikia, kad būtų skystas tirpalas, iš karto galima nustatyti, kiek ten yra tos medžiagos, kurią mes norim rasti. Jutiklis sudarytas iš kelių dalių. Elektrodas gali būti bet kokia laidi medžiaga turinti kontaktą su potenciostatu. Pasirinkimas priklauso nuo to, ką norime nustatyti, nes ne visi elektrodai jutikliams tinka. Pavyzdžiui, elektrodams naudojant auksą, platiną arba grafitą, jais nustatoma daug skirtingų medžiagų vienu metu. Todėl signalai užgožia vienas kitą. Tad ką daryti? Tam, kad būtų tikras jutiklis, jis yra, kaip mes vadiname, modifikuojamas, tai yra padengiamas tam tikrais cheminiais junginiais, kurie būtent atpažįsta mūsų norimą objektą, tai yra junginį, sureaguoja su juo ir reakcijos metu gaunami elektronai patenka į elektrodą, taip mes gauname signalą potenciostate. Ir mūsų darbas yra tiesiog gauti tas medžiagas, kurios būtų gerai atpažintų, tiksliai atpažintų norimą mūsų objektą. Mokslininkai ES struktūrinių fondų finansuojamame projekte nano ir lazerinių technologijų panaudojimas grafeno tyrimui ir modifikavimui bei biojutiklių skirtų maisto kokybės kontroliai, konstravimui ir miniatiūrizavimui savo taikiniu pasirinko keletą medžiagų, kurias svarbu kuo anksčiau aptikti maisto produktuose. Kadangi mūsų projektas yra maisto nustatinėjimui,
Tai, pavyzdžiui, dabar dirbame su askorbo rūgšties jutikliais, taip pat dirbame su biojutikliais, gliukozės tos pačios, gliutamato, taip pat yra tokia vadinamas putrestinas, kuris atsiranda gendant maistui, toks baltymas, tai su tuo ir taip pat dirbsime, kol kas dar nepradėjome, bet taip pat maisto šviežumui nustatyti. Tyrėjai ketina pagaminti degtukų dėžutės dydžio prietaisą, iš kurio kyšos elektrodas. Užlašinus tyriamo skysčio lašą bus galima greitai nustatyti ieškomos medžiagos koncentraciją. Panašūs jutikliai konstruojami ir kitose laboratorijose. Maisto kokybei nustatyti iki šiol dažniausiai būdavo naudojami optiniai jutikliai. Deja, mėginio paruošimas analizei užtrukdavo 1 ar net kelias dienas. Tuo tarpu elektrocheminiai jutikliai veikia kur kas operatyviau. Na, o nanotechnologijos naudojamos siekiant pagerinti jutiklių jautrumą. Jeigu naudoti makrotechnologijom, kokie ir dabar yra naudojami, tai paprastai ta koncentracija, mažiausia nustatoma koncentracija yra palyginti didelė, nes dedami dideli kiekiai medžiagų ir reaguoja gana, kaip mes vadiname, tūryje. O čia yra paviršinės reakcijos ir iš karto galima nustatyti žymiai mažesnės koncentracijas, žymiai mažesnės atsakas, signalas iš mažesnių molekulių, mažesniam prietaise. Taip pat nanotechnologijose dar viskas yra viena šalia kito, todėl reakcijos vyksta žymiai greičiau ir žymiai paprasčiau. Kadangi Lietuvoje tradiciškai stiprus lazerių mokslas, biojutiklių kūrėjai nusprendė pasinaudoti kolegų sukurtomis technologijomis. Sugalvojom panaudoti būtent nanotechnologijų gamybai, su lazeriu suraižyti, struktūrizuoti mūsų tą elektrodo paviršių, mūsų jutiklio paviršių, kad būtų lengviau susodinti į tam tikras saleles mūsų cheminius elementus. Tam kažkaip reikia struktūrizuoti ir lazerinės technologijos yra viena iš tokių būdų. Lazerinės technologijas kuria mokslininkai iš gretimo skyriaus, o nanostruktūrų gamyba vyksta šioje laboratorijoje. Čia pluša biologai, chemikai ir fizikai, ieškodami atpažinimo molekulių, kurios geriausiai tiktų biojutikliams. Tos atpažinimo molekulės dažniausiai, mūsų atveju dažniausiai yra naudojami fermentai, taip vadinami, kurie konkrečiai perdirba norimą molekulę, pavyzdžiui, sakykime, tą pačią geriausias pavyzdys yra gliukozė, šiuo atveju pramoniai naudojama gliukozės dehidrogenazė, o mes naudojame gliukozės oksidazę. Ir mūsų atveju, gliukozės oksidazės atveju susidaro vandenilio peroksidas, kurį žmonės paprastai naudoja kitiems tikslams. O vandenilio peroksidą elektrochemiškai labai lengva nustatyti, nes jis labai greitai redukuojasi ar oksiduojasi. Mokslininkai parenka fermentus, kuriems reaguojant į tyrimą medžiagą išsiskiria vandenilio peroksidas. Mokslininkai taip pat ieško elektrai laidžių polimerų, kurie naudojami įvairiose kitose srityse. Pasirodo, kad jie irgi puikiai tinka biojutikliams, pavyzdžiui, jie reaguoja į citrinų ar askorbo rūgštį. Elektrochemija patogu tuo, kad galima nustatyti tam tikrą intervalą, kuriame būtent vyksta ta reakcija. Pakeitus intervalą nustatomas jau kitas junginys. Kadangi dirbama su biologinėmis molekulėmis, nelengva jas stabilizuoti ant elektrodo paviršiaus, kad jos kuo ilgiau išliktų aktyvios. Šiaip fermentai yra gana gležni, jautrus aplinkos pokyčiams. Vaizdžiai sakant, jie surakinami, sukaustomi grandinėmis ant elektrodo ir jų stabilumas sumažėja. Todėl jutiklių kūrėjai prideda papildomų baltymų, pavyzdžiui, albumino, kuris padidina fermentų darbo efektyvumą. Jeigu biojutiklis gyvena 2 savaitės, aktyvus 2 savaitės, tai yra gerai. Todėl tai, ką mes darome, būtų vienkartiniai jutikliai, pigus ir vienkartiniai. Todėl mums ir reikia plius dar nanotechnologijų, kadangi dabartiniais atvejais ir naudojami dideli fermento kiekiai, kas iš karto labai pabrangino. 1 miligramas tokio fermento gali kainuoti net 1000 eurų. Todėl svarbu ne tik sumažinti jo kiekį biojutiklyje, bet ir pailginti prietaiso naudojimo laiką. Kol jutikliai nenaudojami, jie laikomi šaldytuve, na, o kambario temperatūroje išlieka veiklus maždaug 2 savaitės. Žodžiu, po kelių metų kiekvienas iš mūsų galės kontroliuoti, ar ekologiškose produktuose nėra kokių nors etiketėje nepažymėtų konservantų ar egzotiškų priemaišų, tokių kaip žiurkės mėsa ar arkliena.
Įsivaizduojame taip, kad norint pasitikrinti, ar tikrai kažko nėra papildomai pridėta, pavyzdžiui, ar tikrai nusipirkai tokį produktą, kokį nori, ar yra tikrai tas, kas užrašyta ant etiketės, tai žmogus gali įsigyti tam prietaisiuką, taip pat pasirinkti taip vadinamus mūsų elektrodus, kokiu norėtų, aišku, juos reikėtų laikyti šaldytuve. Kol kas mokslininkai prisipažįsta nežinantis, ar paklausa bus pakankama. Tokius patobulintus biojutiklius bus galima naudoti ir maisto pramonėje, ypač tarpiniuose maisto gamybos procesuose, nuolat tikrinant, ar išlaikomos nustatytos maisto produkto gamybos sąlygos. Mes pasirinkom jutiklius, būtent tas jutiklius toms medžiagoms, kurios yra pavojingos sveikatai, kurioms žmonės yra alergiški, kurios yra kancerogeniškos ir tos, kurias šiaip verta nustatinėti, pavyzdžiui, kaip gliukozę, kurią ne visi žmonės toleruoja, diabetikai pavyzdžiui. Šiuose darbuose naudojama labai perspektyvi medžiaga – grafenas. Pasaulyje jis pastaruoju metu plinta greitai, kadangi turi daug privalumų ir tinka kuriant įvairius jutiklius. Tuo įsitikino ir Lietuvos tyrėjai, lazeriu apdorojantis biojutiklių paviršių taip, kad biocheminės reakcijos ant jų vyktų kuo sparčiau. Mūsų projektas būtų iki 15 metų kovo pabaigos. Tai iki to mes planuojame bent jau turėti veikiančius kelis biojutiklius. Nebūtinai gal patį produktą, bet produkto prototipą. Planuojame sumažinti tą vadinamą potenciostatą prietaisą, dabar pakankamai didelį, sumažinti iki degtukų dėžutės dydžio ir šiek tiek maždaug įsivaizduojant tokio dydžio. Ir turėti keletą tokių elektrodų, kurie nustatinėtų norimas vadinamas analitės arba produktus, kurių mes norime rasti. Sugebėjimas greitai identifikuoti virusus ar bakterijas praverčia ne tik maisto pramonėje. Tokie prietaisai naudojami kovoje su terorizmu, vertinant vaistų saugumą bei kokybę, nustatant diagnozę pacientams. Visai neseniai nacionalinėje Lawrence Livermore laboratorijoje Jungtinėse valstijose sukurtas biojutiklis, galintis nustatyti net 3000 skirtingų virusų ar bakterijų per 24 valandas. Tokie jautrūs bei universalūs instrumentai padidins maisto produktų saugumą, leis agronomams stebėti ant augalų įsitaisiusius patogenus arba greitai diagnozuoti ligą. Matyt, gyvensime dar saugiau.